Emocijos. Danų kalba. Følelser. Dansk. Laimė. Lykke. Liūdesys. Sørgmodighed. Viltis. Håb. Nerimas. Angst. Empatija. Empati. Drąsa. Mod. Abejoti. Tvivl. Pyktis. Vrede. Depresija. Depression. Gėda. Skam. Ramybė. Stilhed. Drovumas. Generthed. Nuobodulys. Kedsomhed. Baimė. Frygt. Nusivylimas. Skuffelse. Kaltės jausmas. Skyldfølelse. Pavydas. Jalousi. Neapykanta. Had. Aistra. Lidenskab. Smalsumas. Nysgerrighed. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Glem ikke at abonnere på vores kanal.